Kas sakė, kad pinigai ant medžių neauga? Turi miško, turi ir pinigų. Kartu su medžiais auga tavo turtas. Miško aukcionas.lt. Tęsime oponentų, šiandien baigėsi karantinas, jau pats laikas daryti išvadas, analizuoti ir kalbėti apie tai, kas buvo gerai, kas blogai. Studijau šiandien Norkienė, Ramūno Karbauskio dešinioji ar kairioji ranka frakcijoje, kuri jūs ten ranka Karbauskio frakcijoje, kaip jaučiatės, nes du pavaduotojai, tai... Taip, du, bet pakanka. Gerai, tada Viktorija Čmilytė Nilsen, liberalų sąjūdžio pirmininkė, taip pat Radvilė Morkūnaitė, Mikulėnė, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionis demokratai, Irena Šiaulienė, socialdemokratinė darbo partija ir Viktoras Uspaskich, darbo partija. Ponia Norkienė, galima trumpai atsakyti, ar ne, į tai, kas buvo pirmoji laidos daly pasakyta. Turbūt pradėčiau nuo to apie pinigų dalybas kaip rinkiminį triuką, ar ne, vaiko pinigai vienkartinės išmokos ir pensijos vienkartinė išmoka 200 eurų visiems, net tiem, kurie jų ir taip daugiau turi negu, tarkim, galbūt mes su jumis. Tai ką jūs į tai pasakytumėt? Tai aš nemanau, kad tos dalybos, aš suprantu, kad tai yra rinkiminiai metai, bet čia yra požiūris, jeigu mes viską tik darysim tik dėl rinkimų, tai nemanau, kad tai yra teisinga, iš tikrųjų. Mes esam ta politinė jėga, kurie atėjom dėl žmonių, žmonėms, ir manom, kad tikrai reikia ir tos vienkartinius vaiko pinigus mes įvedėm dar anksčiau, tiesiog jie dabar daugiau gaus tų vaiko pinigų, kitas siūlymas yra ir tas vienkartinės dabar, bet pats principas mūsų iš tikrųjų skiriasi pats požiūris, kaip valdyti tą krizę. Mes neseniai Seime patvirtinom ir tyrimo 2008-2009 metų krizės išvadas analizavom. Tai kažkada turbūt analizuos ir šitą krizę. Tai tiesiog pats požiūris skirtingas. Tada labai viskas suvaržė, nuėmė nuo žmonių, o mūsų siekis yra skatinti vartojimą ir duoti tiem patiem žmonėm, kad tai įvartojama. Kritika Viktoro Uspaskich dėl uždarytų parduotuvių kavinių, jisai sako, nereikėjo to daryti. Ką jūs į tai? Ką reiškia nereikėjo? Jeigu Pasaulinė sveikatos organizacija rekomenduoja ne tik, kad laikytis atstumo, bet užsidaryti namuose, jūs pasižiūrėkit, kaip kitose šalyse tas vyko. Neuždarė, pavyzdžiui, kavinių ir parduotuvių. Jie rekomendavo laikytis atstumo, jie ten visą tą, bet jie pačių kavinių ir parduotuvių neuždarė. Pas mūsų uždarimo laikotarpis jis irgi paskui buvo švelninamas. Iš pradžių pabandėm, pažiūrėjom, kad viskas gerai, galim atlaisvinti ir švelnėjo karantino sąlygos. Radvilė, jūs kreipiuosi, ponia Norkienė užsiminė, kad galbūt bus tyriama ir šita krizė, taip kaip buvo tyriama 8-9 metų. Po Seimo rinkimų tikėtina konservatoriai bus valdžioj ir jeigu valdžioj nebus valstiečių, ar yra tokių idėjų kurti Seime komisiją ir tirti, kaip šita valdžia tvarkėsi su karantinu, kaip leido pinigus, apie ką jūs irgi užsiminėt, yra tokių minčių? Na, matot, mes gal skirtingai negu kai kurie valstiečiai, kai kurie jų lyderiai, neužsiemam politinių oponentų persekiojimų, tai mano galva šiaip to komisija įdinga ir jeigu jau norėjosi tirti nuo širdžiai, tai reikėjo tirti ir 2008 metais ar 2007 metais padarytas išlaidas, dėl ko pasidarė skola, dėl ko buvo ateita iki krizės, kuri pasaulinės krizės akivaizdoje Lietuvą palietė itin staudžiai. Tai į šitą valdantie nenorėjo atsižvelgti, matyt, jiem buvo suformuluoti kiti tikslai. Tai aš tiesiog norėčiau linkėti mūsų valstybei, kad mes tikrai atsakingai žiūrėtumėm į valstybės finansus ir galvotumėm į priekį, kas už tai sumokės, kaip mes turėtumėm skatinti ekonomikos atsigavimą. Dabar atrodo, kad tie pinigai yra tiesiog pabarstomi, užuot, manau, kad nėra manimo ir matymo, kaip investuoti investicinius projektus, į tuos projektus, kurie padėtų restartuoti ekonomiką, ar tai būtų infrastruktūriniai, ar gamyboje tam tikri projektai. Tai mūsų manimo šito stinga tokio strateginio platesnio požiūrio.
Ponia Viktorija, jūsų akimis, kaip verslas, mes atsimenam, karantino pradžioj buvo labai daug nusiskundimų, kad lyg ir tie pinigai, kaip sakoma, rezervuoti ir padėti, bet verslo nepasiekė. Kaip šiai minutė jūsų žiniomis, tiek kiek jūs pasiekė informaciją, jau sklandžiai vyksta, tie pinigai ateina iki tų, kuriem jų labiausiai reikia? Kiek aš suprantu, tai biurokratiniai gniaužtai, jie tiek stipriai yra užveršti, kad kaip pradžioje buvo sudėtinga gauti paramą, pagalbą valstybės tiems, kurie nukentėjo verslams, taip ir dabar dar pakankamai mažas procentas yra lėšų pasiekę adresatus. Ir kaip jau buvo minėta ir šioje laidoje, 200 eurų išmoka senjorams ar vaikučiams, va šitos tokios išmokos, jos pasieks matyti laiku prieš rinkimus. O tiems, kas galbūt nėra tarp prioritetinių šios valdžios grupių, visai kitokiais principais parama eina ir kur kas lėčiau. Tai aš manau, kad ši viruso krizė, ji parodė mūsų skirtingų sistemų ydas, labai, labai akivaizdžiai atidengė tiek sveikatos sistemos, ydas tiek ir biurokratijos, tiesiog, kad tai, kas buvo numatyta, tai, kas buvo popieriuje parašyta ar paskelbta viešai, kur buvo pasigirta kuo, kad ir, pavyzdžiui, medikų algų padidinimu, tai neįvyko dar iki šiol. Ir panašiai reikėtų sakyti ir apie pagalbą verslui. Gerai, ponia Viktorija, supratom. Ponia Šiaulienė, jūsų vertinimu, tai, ką Viktorija dabar kalbėjo, kritikuodama biurokratinius gniaužtus ir pagalbą verslų, jūsų akimi žiūrint, jūs taip pat, tokie pat signalai jūs pasiekė, nes bent jau mūsų žurnalistus iš tikrųjų pasiekė informaciją, kad stringa ta parama verslų iki šiol. Aš galvoju, kad visus pasiekė Europos komisijos išvada, jog Lietuva koronaviruso pandemija sutiko pakankamai pasirengusi ir ją išgyveno ir suvaldė sėkmingai. Taip, 1 milijardą išdalinti pinigų nėra taip paprasta. Ir galbūt nebuvo pagalvota apie mechanizmą, mes tą pripažįstam, kad čia yra problema, bet kita vertus verslas nepaliktas. Jisai iš karto gavo žinę, kad bus suteikta pagalba jam išsaugoti likvidumą, kad bus pagalba ekonomikai, kad žmonės išsaugos darbo pajamas, pensijos padidintos, neapmokamas pajamų dydis pakeltas. Balsavom šiandien svarstymas dėl gyventojų pajamų mokesčio procento sumažinimo laikinai. Kompleksas priemonių. Bet taip, nesumažinot, ponia Šiaulienė, nesumažinot GPM, nepriėmė to sprendimo, jūs NPD padidinot, bet GPM nesumažinot. Kad bankai padarė savo sąlygas. Čia galima pripažinti. Gerai, čia kita tema. Noriu, Viktoro, gerai, dar grįšime prie to, ponia Irena. Viktorai, jūsų vertinimu, jūs visada buvote arti verslo, turbūt ir likote. Kaip šita vyriausybė tvarkėsi per karantiną, turint omeny, kaip tvarkėsi kitų Europos šalių vyriausybės, būtent gelbėdamas greitai, nes verslui reikėjo labai greitai pagalbos, nes tie, kurie galbūt gavo ją vėliau, galbūt jos ir nebesulaukė. Jūsų vertinimu. Visų pirma, aš dabar noriu reaguoti į tai, ką pasakė pas jūsų studijai. Kaip ten pavardį, neatsiminu. Tai dėl komisijos. Studijoje išviešne mūsų turbūt Aušrinė Norkienė, jūs apie ją kalbat, Viktorai. Jo, Aušrinė. Tai noriu pasakyti, kad komisija gali būti. Ir komisija nebūtinai reikia nubausti kažką ar visą kitą, o komisija reikalinga bus ko gera ta, kad išnagrinėti, kaip ir kokios buvo klaidos padarytas ir ką reikia padaryti, ištaisyti, kad tokių dalykų nebūtų ateityje. Nes nereikia galvoti, kad šitas virusas atsiras kitas, ar ką nors panašaus, ar visą kitą reikia būti pasiruošti. Tai dėl to reikia labai reikalinga komisija ir tam, nes dauguma žmonių su kita lyga buvo palikti likimo valiai ir net mirti. Ir mes šiandien žinom tokių atvejų nemažai. Tai vat ir dėl šito, ne dėl to, kad surasti
kaltus. A dėl to, kad nedaryti tokių klaidų, tokių mitų. Tai yra labai svarbu. Ir noriu reaguoti dėl krizinį. Jūsų konservatorių gerbėjas, kaip jūs suprantate, bet 8 metų krizė buvo visiškai kitokia. Pinigų tada nebuvo. Dabar yra maišai pinigų. Ir šitų maišų pinigų iš vis galima būtų panaudoti daug efektyviau. Jeigu kalbėti apie verslą, reikėjo labai paprastai padaryti. Visas tas verslas, kuris gamina produkciją, ir jeigu mes norėjom tos pinigus paleisti per lietuviškos kilmės produkciją, reikėjo atleisti nuo pusę mokesčio arba nuo visų. Tegul gamina, tegul žmonės vartoja lietuvišką prekį. Ir tada pinigai padarytų 2-3 kartus apyvartą mūsų vidaus rinkoje, o ne nukeliautų už sieną, kuriant darbo vietas kitur ir atvažiuojančią importinį prekį. O taip reikėjo padaryti. Gerai, Viktorai, aišku, tie maišai pinigų yra, nepamirškim, jie yra skolinti, ar ne? Pone Aušrinė, negalite reaguoti, ypač į Viktoro emocingą pasisakymą dėl komisijos, dėl, reiškia, paliktų mirti žmonių. Jis turėjo menį matyti tuos, kurie nesulaukė pagalbos dėl to, kad viskas buvo orientuota į korona ligonius. Taip, iš tikrųjų, tikrai liūdna ir tikrai yra žmonių, kurie neteko artimųjų. Galimai tikrai dėl to, kad jiem nebuvo suteikta planinė kažkokia tai paslauga. Bet aš manau, kad mes šitoje vietoje tikrai labai visi pasimokėme. Ir įstaigų, ypač medicinos įstaigų vadovai, jie tikrai padarys daug išvadų, kad vis tik ta valdysena, jinai turi būti truputį kitokia. Ir laikmetis, aišku, nebegyvensim taip, kaip gyvenome. Tai aš manau, kad ir tas atsivėrimas, viskas turėtų vykti greičiau, planuotai. Ir manau, kad taip, čia jau reikalinga pačių įstaigų vadovų lyderystė. Jo, čia, aišku, jie irgi pirmą kartą su to susidūrė. Aš dar tik noriu paklausti Viktorijos dėl tos komisijos. Čia išsiskyrė nuomonės. Jeigu naujas Seimas ir jūs būtumėte koalicijoje valdžioje, jūs pritartumėte komisijos steigimui, kuri tirtų šitos valdžios veiksmus per karantiną? Aš tikrai nepritarčiau oponentų politinių persekiojimui. Aš manau, kad tokiais principais mes negalime vadovautis mūsų politinėme gyvenime. Tai yra bloga praktika. Jo, bet Viktoro argumentai, kad tai nėra persiekimas, tai yra pamokų išmokimas, išvadų padarimas tam, kad jų nekartotume, klaidų iš pavyzdžiui. Na žiūrėkit, mes tiek prisižiūrėjom ponios Širinskienės komisijų, kurios yra pasirodo ir nekonstituciškos, bet jei mes vertintumėm, kiek kainuoja kiekvieno Seimo posėdžio ir Seimo narių tušiai sugaištas laikas, tiesiog tokiom visiškai nerezultatyviom diskusijom, aš manau, kad mes kur kas geriau jį galėtume panaudoti, žiūrėdami į perspektyvą, o ne atgal. Supratom Viktorijos poziciją, ačiū už nuomonę, netrukus po trumpos pertraukos tęsime laidą. Kas sakė, kad pinigai ant medžių neauga? Turi miško? Turi ir pinigų. Kartu su medžiais auga tavo turtas. Miško aukcionas.lt